себе такие. Валейка, ой-ой-ой. Jeigu Artūras Valeika sugeba štai taip ties pirmoji žingsniu palikti oponentą iš nugaros, na, tai yra kažkas tokio. Lukauski yra metų. 50? 43. Norėjau palyginti. Atsiprašau, Vaidai, kad pavokėjau save šoksti, bet labai organiškai. Irgirdas Žukauskas. O čia Laurynas Birutis daug šokti, jam nereikia, kad taip rūstų kamu. 23 iš 31 baudų metimų patakė jų vieną. Didžiulį kiekį baudų metą, tiek vieni, tiek kiti. Domantas Vilis. Atrodo, išlyja visą savo pikti. Nu, tikrai, pasižymė gynėjas, didžiulės prostumoje. Nu, tas kersis. Senas, tu buvo dovai. Justinas Alstonas. Ir Žemūnas Evansas. Kraskas. Kairių įmetamas kamuolys, čia jau susidarė pranašumas ir Echodas bandymas. Sabeckis. Ir Stankevičius. Santanas Reikos minutės per traukėlę, čia kokį bloką įprašė Sabeckis Echodui. Įžaidėjęs centro ir Sabeckis tikrai gana meniškas yra savo pozicijai krepšininkas.